Kultūra čia ir dabar. Afiša. Taip, labai diena dar kartą brangus FM 99 klausytojai, studijoje prie mikrofono Eglė ir labai džiaugiuosi galiu pasisveikinti su svečiu iš Alytaus kraštotyros muziejaus, Giedriumi Bernatavičiumi, labai diena. Labai diena. Taip pat kolega Liudai, labai diena. Labai diena Eglutė, labai diena Giedriau, mes nesame pažįstami, ko gero šiandien turėsime progą su jumis susipažinti, pirmą kartą matomės. Ne, mes jokaujame, iš tikrųjų. Šiandien puikiai proga pakalbėti apie poezijos pavasario paukštį, kuri skrajoja jau nuo balandžio mėnesio pabaigos. Toks prologas buvo Jungtinės Amerikos valstijose ir štai jau šį penktadienį poezijos pavasario paukštė tradiciškai nutups Alytuje. Oficialus atidarymas įvyko Giedriau, jeigu neklystų, gegužės 12 dieną. Gegužės 12. O Amerikoje šiais metais tas prologas buvo su tokia alitietiška dvasia, gerai žinoma poetė Sandra Vyžienytė, į Čikagą pasikvietė ir gerai žinoma atlikėja Darių Millerį Nojų, kuris ten surengė savo kūrybos vakarus, bet mes pakalbėkime apie tai, kas bus penktadienį Alytuje, nes Giedriau, esi tas, mes meluojame, kad mes nepažįstame, šiek tiek mes esame pažįstami. Daug čia meluojame. Bet tai yra... pavasarį poezijos meluoti nereikia. Poezijos pavasaris tikrai bus ir bus šitą 24 dieną. Taip, šį penktadienį, o kodėl lengvas melas, nes poezija irgi yra toks, nežinau, pasaulis, kuriame labai sunku surasti realius faktus. Dažnai tai yra iš tikrųjų ta žmogaus kūrybinės galios išraiška ir tas poezijos paukštis, ar ne, vieniems jis nutupia ant pėties, na, o kitiems ne visada. Bet, Giedriau, pakalbėkime apie tai. Tradicija tęsiasi, poezijos pavasaris atkeliauja į Alytų. Tai iš tikrųjų tai 60-as poezijos pavasaris. Taip. Lietuvoje. Alytuje aš nežinau tiksliai kelintas, bet ilgai irgi skaičiuojama matyti gal nuo Antano Jonyno muziejaus įkūrimo, ko gero tęsiasi. O gal ir anksčiau dar vyko, reikėtų paskaičiuoti. Ir šį kartą atvažiuoja pas mus 6 poetai, tiksliau poetai būtų 6, tik iš tikrųjų jo vertėja ir aktorė būtų. Ir aš pradėt norėčiau nuo tokių įdomių dalykų, kad vienas svarbiausia, kad 12 valandą poezijos skaitymai bus ir bus miesto kavos skvere, kavinukėje žalėmojus. O kitas bus skaitymai šią 4 valandą, 16 valandą Antano Jonyno memorialinių muziejuje. Tai... Sode, kuris jau pražydėjo. Jau pražydėjo, nužydėjo visi sodai. Dar parke žiūrų, kaštonai žydi, tai vis tiek dar žydi, bet... Bet žaliuoja. Bet viskas žaliuoja, taip, ir tada susėsime. Tai yra tokie, tie patys poetai, kai kartais gal ir tas pačias eiles skaito, bet skirtingos aplinkos, ir man jos labai ir viena ir kita imponuoja. Aš net nežinau, kur labiau norėčiau, kad jinai būtų skaitoma. Štai, tu prakalbai apie senamiesčio skverą, ne vieną kartą esu dalyvavęs ir klausęsis poetų ir mane labiausiai stebindavo praeivių reakcijos į tai. Vieni nustebdavo, kiti prisijungdavo, na, o treti nuleidę galvas skubėdavo, kuo greičiau praeiti, kad nepatekti į objektyvą ir neišgirsti to poetinio žodžio. Iš tikrųjų, viešoji erdvė, mano nuomonė, yra ideali vieta ir patiems poetams tai yra išbandymas. Čia mašinaus važiuoja, čia žmonės eina ir tu tuo pat metu nori perteikti savo poetinio žodžio tą magiją. Jiems tai iššūkis, bet iš kitos pusės, mano nuomone, tai unikali tokia atmosfera. Jiems tikriausiai iššūkis, ir aš žinau, buvo vienas poetas, kur nelabai patenkintas, čia man gražiai sakė, kad viskas labai tvarkoja, gražu viskas, bet jis paskui taip išaiškėjo per aplinkui, kad nelabai gerai jam nepatiko vieta, nes čia per daug gal triukšmo yra. Ir aš dabar galvoju, čia ketvirti skaitymai atrodo bus kavinėje skveras, ar treti ketvirti atrodo. Tai man šiaip patinka ir aš po pirmųjų sakiau, aišku, žmonės daug kas juokėsi, bet aš galvoju, tą kartą, kai vyko skaitymai pirmąjį kartą, Alytų šurmuliavo. Darius ir Girėno gatvėje buvo karinės technikos pristatyta. Vyksta kažkur prie paminklo partizanų kitas renginys. Čia poezija skaito. Visi gali pasirinkti, kas ką nori. Ir aš tokiu vienu momentu pasijutau, kaip kokiam nors didmiestį. Nu, blogiausiai atveju tai Vilniuje. Miesto pilnatvė tokia. Jo. Miestas verda, kiekvienam visko yra. Kas nori. Tu nori, kaip ir sakė Liudai, nori sustoja, praeiviai sustoja, klauso poeziją. Kiti bėga, nes pamatė. Tie patys moksleiviai tenai padainavo programoje. Kryžo čia sustojo, pasiklausė poeto. Ir tu gali va taip dalyvauti, kas tau netrukdo
paimti kavos ir šios kavos kvero kavinukės, ar ten vyno galų galiai ir skaityktų malonėkis visą pietų pertraukos metu. Taip, būtent nuo 12 valandos šį penktadienį, bičiuliai, bus vasariškai šilta, liūtis Dzūkijos sostinę aplenksta, tai iš tikrųjų galite jau dabar suplanuoti tą valandėlę praleisti su poetais, jo lab, kad poetai puikus, tai Vainius Bakas, Juozas Žitkauskas, puikiai žinantis mūsų kraštą ir pats kilęs iš Dzūkijos ir Indrė Valantinaitė, Alina Borzenkaitė, Giedrius Alkauskas, Dalia Jankauskaitė, aktoriai ir skaitovė tuo pat metu Agnė Bernotaitė, kurie yra vertėja, nes turėsite svečią iš Prancūzijos. Ne, ne iš Prancūzijos, ne. Čia žinokite, reikėtų, aš bijau suklysti perskaitydamas, bet Marilė Jusep Estė. Ai, taip, jūs geriau turite patirti. Supratau. Na. Iš Estijos jauna poetė, nu, sąlyginai jauna, jau išleidus tris knygutes ir dirbanti su žodžiu, valdanti žodžius, kur ir reklamos, ir prozos dar vieną knygutę išleidus, bet poezija yra pasialais valaikį ir gerai kurinti vieną. Bet jos poezija skambės estų kalba. Jinai skaitys estiškai ir vertėja atvažiuoja dėl to, kad jinai išvertus yra būtent šitos poezijos poetės ir poezija ir tada jinai išversta į lietuvių kalbą mums skaitys. Lygiai greičiai bus. O. Unikaliai galėsime išgirsti realiai, taip, skamba gimtąją kalbą. Jau ne pirmą kartą esčių ir latvių, poečių esčių ir latvių jau buvę muziejoje, skambinėjo iš karto gal po COVID ar prieš COVID tą laikotarpį. O Vainius Bakas tai irgi jaunas poetas, kuris ten būdamas gal 5 metų jau pradėjo rašyti, 13 metų išleido knygutę. Aišku, kaip Liudai prieš tai kalbėjom, grafomanas tikriausiai nėra, nes knygučių yra... 6, va su paskutiniai paklydusios kulkos yra, bet eilėrašiai rimti. O šitos paklydusios kulkos, tai yra, jisai, kai tik prasidėjo karas Ukrainoje, tai kiekvieną dieną rašė po eilėraštį. Ir čia į knygutę pakliuvo, aišku, ne visi, tie metus jisai rašė kiekvieną dieną po eilėraštį, bet ne visi pakliuvė eilėraščiai. Galima sakyti tam tikrą prasme poetinis dienoraštis. Taip, poetinis dienoraštis, bet jie sukalti, atrodo, nu, sunku skaityti, nes visą apie karą kainą, bet vilties yra išliekama. Ir kaip aš jo vakar klausiau, sakau, kaip tuos eilėraščius buvo rašyti, nu, sako, tai savotiška meditacija, išsivalymas. Ir mes pokalbį priėmėm prie išvados tos, kad kiekvienas turėtumėm daryti tai, ką geriausiai darome. Šitą aš muziejininkas, dirbu savo darbus. Nes blaškimas jis yra taip. Jis poetas, jis kuria geriausiai. Ir taip galim išlaikyti ramybę. Giedriu, aš matau, kad jūs knygoje esate pasižymėjęs skirtuku čia kažką, tai gal jūs kažką ir paskaitys? Ne, pasiruošęs. Skirtukas čia tiesiog matyto vietoje sustota yra, nes daug tokios poezijos negali perleisti iš karto vieną, bet galima vieną kokį nors kitą ir paskaityti, jeigu Liudas ras kokį greitai. Štai, 229 karo diena. Kartais jungiantis tiltai skiria, kartais tiltai aušroji liepsnoja, taip giliai atsidūsta mirę, kad jų kryžiai apsamanoja. Nors iš ties, jie švieži lik šiandien sukalti iš kalčių taip tyliai, tik jausmai jau seniai nuskendė. Jais matuojami upių giliai, taip kas kartą gilėja žaizdos, bet tikėjimas dar gilesnis. Krinta žemėn dangaus apvaizdos pirmas manos ir sniego kasnis. Pirmas gurkšnis vienatvės vyno, krikšto vandenis tykiai dega ir šešėlis baugus eglyno, nesutilpę vaizdai į regą. Ir taip toliau. Paimti, analizuoti, tai čia tiesiog yra ką veikti. Ir svarbiausia tai, kad parašoma sudedama ir kai profesionalai daro tą, tai padaro. Liudai, jūsų leisim knygą. Kitų metų poezijos pavasarį. Gerai, vis dėlto, tu esi tas globėjas, kuris poezijos pavasario paukštė visada nutupdo Alytuje. Kas tau yra poezija? Kiek dažnai tu jos skaitai? Kaip dažnai atsiverti vieno ar kito poeto tomelį, ne vien tik tai tada, kai pavasaris ir poezijos pavasaris artėja į Dzūkiją? Prigavai, Liudai, atsikeršinai, ne? Tai aš paskaitau tą poeziją, aš jos ne visą iš tikrųjų suprantu, bet dažniausiai ne tik prieš poezijos pavasarį paskaitau ir prieš kitus, nes pas mane atvažiuoja poetai ir į renginius, mes pristatinėjom knygas, tai turiu tokią silpnybę, kiek galima daugiau išpešti, išsipasakoja ją, o kadangi vis tiek nori kažkokio paklausti vieno kito dalyko, tai tu turi žinoti, ką jie rašo. Tai perskaitai tenai 5 knygutės, gal jų tiek ir nebūtina perskaityti, bet perskaitai randi.
Tai dar čia meluočiau, gal šitą šiemet skaičiau, liktai kažkokį iš poezijos. Bet jau, norėčiau paliesti, štai penktadienis poezijos pavasaris Alytuje, bet Jonino kiemelis ir Jonino muziejus, tai yra, na, man to, ne vien tik todėl, kad tai Jonino muziejus, bet tam tikra užuovėja šiame beprotiškame pasaulyje, kuriame iš tikrųjų dažnai, ko gero dažniausiai mūsų mieste skamba poetinis ir ne tik poetinis žodis. Tau tai yra vis tik artima ir ta muziejaus aplinka, kurios dažnas alytiškis galbūt net nežino, nes manęs porą kartų klausė, tai kur tas Jonino muziejus? Sakau, na tai pakeliauk po miestą, sėsk ant dviračio, surask. Apsilankyk ir pakalbėk su Giedrium. Skaityk rodiklės ir jeigu ten nieko nerasi, tai skamtelk telefonu ir susitarsim, jeigu ne tą pačią minutę. Praeitą savaitgalį aš gavau skambutį šeštadienį, antrą valandą aš kažkur už miesto dviračių važiuoju. Sako, įsileisk į muziejų, nu sakau, kol aš atvažiuosiu, tai užtruks jau vakaras bus visai, nes raktai vienoje vietoje, aš kitoje vietoje, ten susitarėm pirmadienį, įsileidome. O tenai iš tikrųjų, nu kaip ir... Tu esi mieste, automobilis vienas kitas pravažiuoja, bet mes sėdim pavėsyje tarp medžių, klausome poeziją ir ten susirenka visi tie, kurie nori ramiau paklausyti, padalyvauti su poetais. Ir dar svarbiausia, ką šiandien pasitikrinau Jonino muziejuje, yra du inkilai ir jaunikliai dar neišsiritė, o tenai būna poezija. Varnėnai? Taip, varnėnai. Jie išsiritė, bet neįskridė iš viso. Tėvai taip maitina, o jie paleidžia gerklės, kad kitą kartą net ir poetus perėkė. Muzika natūrali. Beje, Giedriau, renginiai bus skaitimai 2, 12 ir 16 valandomis. Ar tai bus tie patys skaitimai tų pačių žmonių, ar galima eiti į abudu? Tikrai nenusivėlė tie, kurie eina ir į vieną, ir į kitą, nes... Pamatai, kad buvo ir 12 valandą ir vėliau ateina. Tie patys žmonės, tik eilėrašius jie gali kitus pasirinkti ir visiškai kitaip gaunasi. Taip, kad šitą tikrai nenusivylė dalyvavę ir tenai, ir tenai. Ir galių gale gali palyginti, kaip vyksta ten, kaip tenai. Kaip miesto šurmulį ir sode. Ir dar vienas dalykas, be jokios abejonės, tai puiki galimybė ne tik būti tuo pasyviu klausytoju. Man visada patinka ir pabendrauti su tais pačiais kūrinčiais žmonėmis. Nebūna keletą frazių persimesti, bet tai visada atveria mano nuomonę... Kiek kitokį požiūrį į patį kuriantį žmogų, į patį poetą? Taip. Ir pavyzdžiui, dabar aš prisiminiau, kad jeigu yra Alytuj slemo kokių gerbėjų ar net ir kūrėjų, nu tai būtinai turėtų ateiti į vieną ar į kitą vietą, nes Marie Lee Estė yra Europos čempionatas slemo 2002 metų, jinai Estijos atstovė buvo varžėsi. Wow. Tai nežinau, ar laimėjo ką nors ar ne, bet tai buvo. Tai jaunimo kultūra, be jokios abejonės, nors žinau žmonių, kurie jau ir virš 40 ir kurie puikiai varžosi slemo turnyruose. Tai irgi yra toks labai įdomus žanras, be jokios abejonės, ir galbūt slemo kuriai galėtų susirinkti ir pasivaržyti, ar ne? O, čia idėja, galbūt kada nors Jonino muziejaus kiemelė padaryk slemo turnyrą. Nu, čia reikės pagalvoti, pažiūrėsim šitą. O pagrindinis prizas bus rudeninių obulių ir kriaušių. Krepšys, suprantu. Rinkimo akcija. Iš ties, idėjų gali būti pačių įvairiausių. Ir svarbiausia, kad iš tikrųjų štai ir poezijos pavasaris, jis įneša kiek kitokio, mano nuomonę, atspalvio į mūsų miesto kultūrinį gyvenimą. Norėtųsi, kad tų nišų būtų kiek įmanoma daugiau. Giedrau, sutik su manimi, o galbūt paprieštarauk. Masiniai renginiai, mano nuomonė, na tai yra tik masiniai renginiai. Bet iš esmės, žmonės yra labai įvairūs, mūsų poreikiai yra labai įvairūs, kultūrinės patirtys labai įvairios. Ir kuo daugiau, tebūnė nedidelė, bet tokių nišinių renginių, tuo ta miesto kultūra yra iš tikrųjų pilnesnė, įvairesnė, įdomesnė, labiau intriguojanti. Prieštarauti gal ir nereikia prieštarauti. Masiniai renginiai yra masiniai renginiai ir juose gali rasti įvairiausio peno, bet man truputėlį pačiam juose nelabai smagu, tai aš renkuosi kitus, o poezijos pavasaris, jis gali vykti bent kur, bent kada ir iš tikrųjų kažkaip atsitiktinai mes tą suradome, galvom, į gatvę reikia išeiti, prie kavinukės kažkur, kažkas, tai kažką. Nu, taip ir atsitiko, kad vyksta ir kitoj vietoj. Seniau mes važiuodavom per mokyklas, gimnazijas, ten irgi viskas pasiteisina. Aš prisimenu, Romanovsko Vanago gimnazijoje buvom ir atsivežėm Mantą Balakauską. Jis paskaitė savo eilėraštį vieną. Buvo ovacijos,
nustebęs buvau ir paskui po skaitimų merginos jį taip apspito, nepaleido dar kokie 20 minučių tenai ir autografus dalinosi. Tai ir jaunimas reaguoja visai taip, bet pabandyti kitokį versiją. Mano nuomonė, tai puikiai versija ir gatvė šurmulyje 5-12 valandą skubėkite į Senamiesčio skverą. Čia pat podelis kavos, čia pat galima prisėsti, jo lab, kad ir Giedrius pasirūpina, kad kėdžių atsirastų. Būna ir kėdžių viską. Ir svarbiausia, kad po pernykščio, sako, Facebook'e buvo tokia replikėlė, kad ne replikėlė, o gal komentaras, pagyrimas. Gal tai taps tradicija ir galima taip, jo aš žiūrėjau, kad pirmam ir antram skaitimuose buvo tų pačių žmonių. Ir reiškia, jie išeina pasivaikščioti ir vat užkabina juos ir sėdi. Tad nepraleiskite šios galimybės, o kalbant vis dėlto apie tam tikrą kultūrinį mūsų miesto lauką, ar ne, praėjusį savaitgalį prabėgusi muziejų naktis įrodė, kad žmonių daugėja. Žmonių daugėja, taip. Vos nenurovė stogo muziejui. Aš turėčiau gal taip, kaip galima būtų įsireikšti. Lankytojų buvo daug. Bet tai irgi gera tendencija. Nu, pavyzdžiui, taip, gera tendencija, o Matučio kieme buvo dar vietos laisva, bet ankštai jau buvo. Pirmą kartą gal irgi taip lankytojų buvo apie 200 žiūrovų dalyvavo spektaklių žiūrėjime tik tai. Tai perėjus į kitą kiemelį, ten aš nežinau, nesuskaičiavau, bet ten dzūkiška buvo. Tenai buvo irgi anšlagas. Taip. Tai štai, vadinasi, poreikiai yra labai įvairūs ir aš tikiuosi, kad tai poezijos alkio ištroškia arba juos skatinami mūsų klausytojai taip pat penktadienį skubės 12 valandą. Pietų metu Giedrius ten tikrai bus, jeigu kils klausimų ar pritruks kavos, galbūt Giedrius pavaišins kavos podeliu. Giedriui pavaišins kažkas. Arba Giedriui gal pavaišins šitą, nepykit, gal aš ten galiu lakstyti, junginėti visą kitą. O jeigu ne, tai 16 valandą Jonyno muziejų prašome. Poezijos pavasaris Alytuje šį penktadienį, o Giedrius Bernatavičius, muziejininkas, buvo mūsų šios dienos svečias. Eglutė. Taip. Muzika yra poezija, ar poezija yra muzika? Galvoju, kad Liudas dabar kažkokį kompromituojantį užduos kaip ir Giedriui. Man tai labai gražu, kai muzika dera su poezija, o poezija dera su muzika. Tai va dabar dar Liudas pasakė ir aš prisiminiau, pus vienas poetas, Giedrius Alkauskas. Nu, nepatikėsite, bet jisai yra matematikas, yra poetas, yra muzikas, yra kuriantis muziką. Tai va kokių asmenybių yra. Taip kad... Jeigu talentingas žmogus, tai talentingas. Bet tu pastebėjai, kad dauguma matematikų ir fizikų yra ir poetai, ir muzikai. Bent jų gyvenime ir muzika, ir poezija tikrai buvo tam tikrais laikotarpiais. Taip. Jisai kitaip paaiškina truputėlį, ten dera, nedera, aš bandžiau įsiaiškinti, bet visai labai gerai. Viskas. Kągi, ieškokime harmonijos savo sieloje. Ačiū Giedriau už vizitą mūsų studijoje. Prašau. Kultūra čia ir dabar. Afiša.